Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Nebežaidi? Siūskis Enevas appsą dabar ir parduok. Buvo laikai, kai išlaikė mama, bet dabar atėjo šaibų valanda. Šaibas į kairę, šaibas į dešinę, parduodi viską, su kuo nebežaidi. Ei, o už pirmą parduotą prekę gaut 5 eurų bonusą. Eneva, nebežaidi, parduok. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Labas vakaras visiems gamingo mylėtojams, žaidėjams ir žiūrovams. Mūsų eteryje visai netrukus prasidės OG Version ir Vytauto Mikaičio lemiama akistata. Vytautui Mikaičiui, na, iš esmės irgi lemiama, bet ne tokia lemiama, jo šansai patekti į kitą etapą yra geri. OG Version negali klysti ir privalo iškovoti pergalę, jeigu tikisi žaisti finalo ketvirtą, kuris bus tiesiogiai transliuojamas iš topo centro. Na ir žinoma, prieš prasidedant mačui mes kaip visada norim labai padėkoti visiems mūsų kovų remėjams ir pranešti ypatingą žinią, kurią suorganizavo Eneba. Enebos puslapyje apsilankę, jūs pradžioje gal ir nepatikėsite savo akimis, bet tai yra tiesa. Žaidimų kainos būtent tokios, kokias jūs matote. NBA 2K22 žaidimas kainuoja tik tai 24,99 €. Tai yra speciali akcija Enebos kartu su Trustly ir paskubėkite pasinaudoti tokią galimybę už ypač gerą kainą. Nusipirkti galima tikrai net ne vieną, net ne du žaidimus ir taip užsitikrinti sau garantuotai gerus rudens vakarus, kuris vis labiau vėsta, vis labiau tampa vėjuotas. Na ir žinoma, tokiais vakarais labai smagu leisti gerai laiką su aukščiausios klasės žaidimais, su geriausiomis konsolėmis ir visą tai įsigyti galima eneba.com. Dar kartelį priminsiu, kad dabar Eneba kartu su Trustly organizuoja puikią akciją. Trustly yra ypatinga galimybė labai patogiai ir labai saugiai įsigyti, apsipirkti Enebos tinklapyje. Pasidomėkite daugiau ir nepraleiskite tokios galimybės. Na ir nuoroda į Enebos puslapį su visomis akcijomis jūs jau galite rasti ir po šiuo video. Žinoma, mes taip pat dėkingi esam Top Sport, mūsų geriausiems partneriams, lietuvių lažybų kompanijai. Ačiū labai ir Sauridai Gas, kad yra su sportu. Na ir aišku, sil.lt, kurioje turite galimybę įsigyti NBA žaidėjų batelius, NBA komandų marškinėlius ir įvairiausią kitą atributiką, sil.lt, taip pat puiki kompanija, kuri džiaugiamės, kad yra su trigubo dublio laida. Trigubas dublis jau startavo, Rytis Vyšniauskas ir Jovaras Kanas kiekvieną savaitę rengia jums NBA čempionato apžvalgas, na o mes norime persikelti dabar į virtualią realybę ir pasižiūrėti, kaip Vytautas Mikaitis kovoja su OG Version, kuris kiek netikėtai nustebino mus pirmoje dvikovoje. Aš jam atjungsiu mikrofą, jeigu jūs labai, kol jūs nematys. Taigi, OG Version netikėtai pirmą susitikimą pralaimėjo Phoenix Suns komandai ir Tomui Langviniui. Phoenixas turi dvi pergalės. Vytautas Mikaitis su Milwaukee turi taip pat dvi pergalės iš dviejų. Paskutinės Vytauto Mikaičio grupės rungtynės ir tikimės jį išvysti finalo ketverto varžybose. Vytautas Mikaitis iš tikrųjų gali užimti pirmą vietą grupėje. Netikėtumas. Bet Vytautas ne tik tai moka gerai pajokauti, jisai puikiai moka ir pagudrauti NBA 2K. Patau. Kaip iš šonas mano garso, nieko negirdžiu. Nieko negirdžiu. Sprendžiant iš OG Version. Ta prasme, turėjai kažkiek turėjo pagalvoti, kad gal žmogui negerai nukrito. Dalis jo žaidime, krepšininkas, su kuriuo jis gali ir gerai gintis, ir pataikyti tritaškį, bet matome, kad Chrisas Middletonas irgi nusiteikęs labai kietai. Oh,
pasitikėti savimi, Polas Žodžas atsako. Su gynybos nėra pastoja. Viskas vištėjo. Sužaidus vieną minutę, jau 11 taškų per abi komandas yra pelnyta. Geras ne. Rezultatyvumas, reikia tikėtis, kad toks rezultatyvumas tęsis. Kamuolį ir netrukus pažeidžia taisyklės, nusileidęs ant grindinio Jrue Holiday, todėl su kamuoliu toliau bus Los Angeles Clippers ekipa. Ir vėl Polas Žodžas, prieš į Dontę DiVincenzo ir iš toli. Tik tas mersas kainuoja, kur pas tai klipė buvo. Kuriam toksai mersas? Žalias tas. 130 štukų gal. Kiek? 130 gal. Draugelio. Gero draugelio. Ir Jrue Holiday, tas krepšininkas, kuris veda Milwaukee komandą bent jau rungtynių pradžioje. No. Jrue Holiday taškai. Reggie Jacksono metimas iš vidutinės distancijos netaiklus, atkovoja kamuolį Milwaukee'is ir kągi labai labai neprastai pradėjo šį susitikimą. Jėgliot! Trys taškai! Nėra Zubakas, neįmanoma. Ivica Zubacu bandymas iš toli, metimas netgi ant pro lygio skrieja pro šalį. Tu čia. Išdėliojam, kad tu čia. Todėl galbūt ir čia buvo jam šokas. Viskas kiek kitaip, žaidžiant ant pro lygio, o Vytautui Mikaičiui jokių problemų. Žaidžiant ant pro lygio, jisai kala kamuolį iš viršaus su Janiu Antetokounmpo ir pirmauja 9-6. Trečias tritaškis šiame ketvirtyje nuo Polo Džordžo 9-9. Įspūdingai žaidžia Polas Žodžas ir kažką tai galbūt jau galėtų Vytautas Mikaitis ir pagalvoti. Gal pastatyti kažką tai prie Polo Džodžo, kuris sėkmingiau gintusi nuo šio žaidėjo tolimų metimų. Bet iš po krepšio suvečia du taškus Janis Antetokounmpo, 11-9 ir taip greitai prabėgo laikas, kad iki pirmo ketvirčio pabaigos. Lauksim minutę. Ja. Nu, aš turiu pasitart. Aš turiu pasitikėt. Nesiklosto viskas taip, kaip... Karolis Tiškevičius sieks pirmos kaip tarės. Turi plans. Kaip tarės, jau turi maž. Kiek tos rungtynės lemiamos labai stipriai paaiškės ir nuo šios akistatos. Erikas Bledsoe lygina rezultatą 11-11. Keitimai abiejose komandose įvyko. Džordžas Hilas dabar vadovauja Milwaukee Bucks komandos paradui ir vadovauja... Langvinis praeitam grajus sutraumavo ant tėto kumpo, tai nežaidė pusė grajus. Nu, kaip tik pirmą minutę, kad kažką padarė. Visi laimėjai. Na jo. Čia vėl tas filmas. Sustabdau sekundį. Dabar Polo Džordžo aikštėje nėra ir bus irgi... Bet čia biškinė sąmonė, kad jis vyksta. Čia kinas. Čia mes dar tris kartų turėsim daryti per galą. Buvo žaidžiama per jį, dabar Polo Džordžo nėra. Telikas nepatikė, kad čia žaidimas. Labai gerai. Ir apsigina Milwaukee Bucks komanda paskutinę akimirką. Vis dėlto pavyko sudrūkti rezultatyviai užbaigti ataką. Bobby Portisas. Eikt. Praranda kamuolį, šis aukšto ūgis, rizikingas jo perdavimas ir... Pizdies, blėt. Čia nu! Komanda ir šį kartą jau juo pasinaudoja. Puikus perdavimas Seržui Ibakai ir Ibaka kala Vinį į Milwaukee krepšį. 13-11. Lieka 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Džordžas Hilas labai gražiai. Nugaros temdamasis du Los Angeles Clippers žaidėjus vis tiek efektingai sugeba pelnyti taškus ir išlyginti rezultatą. Nėra. Erikas Bledsoe ir čia pražangėlė. Pražangėlė Bobby Portisui. Tobulas išleidimas. Akivaizdu, kad jau priprato žymiai labiau prie situacijos, prie aplinkos OG version ir... Jau vaizdelis geresnis nei akistatoje su Phoenix'o Suns, kurios tos rungtynės irgi buvo be galo rezultatyvios, netoli ten 60 taškų, bet netikėtų. Nuojat iš čia. Los Angeles Clippers komanda pralaimėjo Phoenix'o Suns ekipai. Ir taip, dar kartelį pakartosiu, sujaukė labai stipriai situaciją B grupėje, nes Top Sport akivaizdžiais favoritais žaisti finale laiko Rytį Vyšniauską ir OG Version. Galbūt netgi bus galimybė. Ne šį, o dar kitą savaitgalį, stebint tiesiog... Nu, eik!
savo spėjimus su tau sport pagalba. Reikėjo tą taimautą išklausyti iki galo. Reikėjo. Ir čia Janis Antetokounmpo, jo interviu, jis ir vėl negali atsižavėti Vytautu Mikaičiu. Koks geras bičas yra Vytautas Mikaitis. Kaip puikiai, netikėtai jisai vadovauja komandai. Ir Janis išreiškė... Nu eik. What the fuck? Taigi, metimams tai, ką daro jisai... Kas yra su tokiais metimais? ...ir nuo šios NBA žvaigždės. Apsikeitė komandos netikliomis atakomis antro ketvirčio pradžioje ir... Jeigu pirmasis buvo labai rezultatyvus pačioje pradžioje, tai dabar... No. Kietiems varžovų gynybai sunkiau pralaužti ledus, bet matome, kad randa plyšį, randa varžovo spragą gynyboje ir jie pasinaudoja Los Angeles Clippers ekipa 17-13. Na, svarbi akimirka dabar, aišku, neleisti OG Velšin pajusti kraujo skonio, nes ko gero pajutęs kraujo skonį jisai sutaršytų į skutus. Milwaukee Bucks komanda dar antrajame ketvirtyje prameta Chrisas Middletonas. Čia. Dar vienas. Vietskaročių vyras. Niekieno netrukdomas Reggie Jacksono prasiveržimas, dėjimas į krepšį 19-13. Antro ketvirčio pradžia. Jacksonas pažeidžia taisyklės. Yeah, vytukas. Tai kad gaunu, ne jie. Mėti tau užduotis atsakyti, kas taip pasakė. Šitą jėje. Bando sužaisti 2-2 Brukas Lopesas su Janis Antetokounmpo. Ne. Šiaip ne taip, Janis Langvins. Ir įdena kamuolį į krepšį. Pirmieji Milwaukee Bucks taškai Nikola Batumas. Suka. Blėtas. Šiktų jo, žinai. Kaip gauna. Jis Vytautui Mikaičiui. Ir įdomu. Sigutė. Ar pavyks... Atsitiesti po tokio smūgio jau... Kurva, kas vyksta? Jumi prancūzas darai. Puikus Nikola Batumo įsitraukimas į mačą, patenkintas ir jisai išprovokavo varžovo pražangą, pataikė svarbų tritaškį. Dabar namus vienyje krepšinis. Namai nėra. Krepšinis ir pergalės. Net nei vieną trajako kurva nepataikė. Inspiravo tą proveržį antrajame ketvirtyje. Oi, čia dabar tau negerai bus. Ja. Dabar tik tai stiprėja. Baudu. Gerai, biškiai. Kažką kažkur susipisau kažkurio metu. Oi, ne. Dešimt taškų, 25-15. Vytautui Mikaičiui reikia surasti savo į lyderį ir bandyti... Švelninti atsilikimą, ar tai yra Bobby Portisas? Eik tu nakų. Dingo vaizdas. Kažkas lepų. Žaidėjas, kuris atakoje yra vizorius. Pavojingas ir nuo 3 zonos ir gali prasiveržti. Per tą pačią nematau. Pala. Mano stiprioji dalis gynyba apačioj. Aš dažniausiai per apučią eiktų, na. Ir dabar su Kavajum Leonardu tik tai patvirtina tuos žodžius. Sužeistųjų, ko gero, šiandieną OG Version nepaliks. Pražanga Janiui Antetokounmpo dar čia demonstruoja. Personalų grų? Ne, kas čia vyksta? OG Version. 28-17. Ai, nuolipsiu gal truputėlį, iš tikrųjų, gal žmogus suteiks pagalą. Ai, tu naktį. Senai, kodėl nepridėgai, pažiūrėt, gal širdis sustoja, damai, nesuprant, aš tokiu... Po taškų gal... Savanaučiu. Tai po taškų aš jau atsikėliau, blėdžiu. Je, yeah, kas čia? Čia yra 3 taškai. What is? What here? Čia senelė žodžiu, čia tas. Jo tolimas metimas, 31-20. Atsigavo Clippers'į, nes pasansiu kažkaip. Gerai, viniuoti šią mešką. Nu tu kurva, ne! Bauda, tai čia... Ai, čia palauk. Įsirėžia į Reggie Jacksoną. Ai, sėdi jau Džianis, grinai, sėdi. Bauda baudinė. Jau sėdi Džianis. Daug prastų naujienų Vytautui Mikaičiui.
Ir dar įdomu, kad Vytautas Mikaitis, jeigu patirs pralaimėjimą, tai net ir su dviem pergalėmis jisai gali ir nepatekti į kitą etapą, jeigu tik tai OG Version dar laimėtų ir paskutinėsias grupės rungtynės prieš Karolį Tiškevičių. Norim tikėti, kad tai lengva padaryti nebus, nes Karolis tikrai norės atsitiesti ir parodyti, kaip jisai gali. Man, kai Langvinis pasakė, kad aš jau pusfinalyje, man kažkaip jau net ir ramu buvo iškart. Jo, Langvinis. Nu, tai man čia labai gerai. Pralaimėjęs šį susitikimą, Vytautas Mikaitis dar šiaip irgi gali nepatekti į finalo ketvertą. Ten jau tuomet būtų skaičiuojami įmesti ir praleisti taškai tarp... Pavargės. Nu, blėt. Žodžiu, įvairių scenarijų čia dar gali būti, bet aišku, kad ir viena... Yra, blėt, sąmonė. Pats svarbiausias dalykas yra... kovoti dėl pergalės. Įspūdingai antrą ketvirtį sužaidžia Los Angeles Clippers komanda į 36-20. Va čia OG Version ir čia neabejotinai puiki žaidimo klasė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su Malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai. Nebežaidi? Siūskis Enevas appsą dabar ir parduok. Buvo laikai, kai išlaikė mama, bet dabar atėjo šaibų valanda. Šaibos į kairę, šaibos į dešinę, parduodi viską, su kuo nebežaidi. Ei, o už pirmą parduotą prekę gaut 5 eurų bonusą. Eneva, nebežaidi, parduok. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai. Ne, iš tikrųjų lyderis. Aš noriu kepurę. Aš dabar neveriu. Aš turiu. Turi, jau turi, blem. Svarbu pradėti antrąją. Langvinis turi dvi. Nes antrasis ketvirtis jo pradžios susiklostė labai... Eik tu mano! Jisai manęs nenugalėjo Langvinis. Polo Žodžas šaudo tritaškius. Aš su Langvinį išeinu. Ne pizė, aš prieš Langvinį laimėjau. Taškų vien tritaškiais, o čia štai toks ir Dontės Divičenzo metimas. 25-39, 14 taškų, iš tikrųjų galima... 2-1. Bet žaidžiant prieš OG Version, tai įmanoma atmesti. Jeigu tu laimėtum prieš OG, tai tada abudu jis po vieną tik turėtum. Peršasi vienas atsakymas, kad labai labai sunkiai. Langvinis tada neišina. Bet Vytautas Mikaitis... Na, neblaškykit, po to čia pagraus pakalbės. Ne, tikrai, labai garbėjo žaisti. 39-28. Prašo užtvaras ponas Žodžius. Aš noriu jį pagirti, kad labai gerai žaidžia nuostabiai. Iš tikrųjų, didis žaidėjas. Eik tu man! Tu klausyk manęs, ką aš tau sakau. Aš tave giriu, ble. Aš sausinėjau. Aš tave giriu, aš tau... 42-28. Dainas dainuoju. Ne. Eik tu man. Gerai, čia biškį laiką patėmsim. Ne, nu... Tiesiog aš žaidžiu prieš čempioną. Ponas Žodžius. Būsime. Tai, kuriam nėra. Čia subėga net du. Net kiek trajakų galima įsūdyti. Dar vieną laisvą Clippers žaidėją ir vėl yra nubausti trimis taškais. Leisk jau antrą. Yra taisyklė, jeigu ten plus 30. Leisk jau antrą sudyti. Ar tu šiandien plus 30 laimė, ne? Polas Džordžas ir sutrūkdė savo oponentui, dabar pats atakuoja iš toli. Kaip tu tokiu, aš nesuprantu, kaip jis neįmė. Žinimo metimas krieja pro šalį. Labai daug atakų, labai daug metimų, tai aišku džiugina, norėtųsi galbūt tik tai Milwaukee. O, kaip puikiai, kaip puikiai. Aš dabar tau sutrukdysiu. Ir prigavo jis. Dabar, kad net telką išjungi. Varžovą. Dabar aš tau telką išjungi. Mes. O, juop, tuoj man. Kas? Kas įmyra visiems? Meta 3 baudų metimus. Taip, iš mūsų visų aš neišeisiu į pusfinalį tipo. Ne, tu, Karli, tu prieš jį turi laimėti.
Padarysi tai? Ką? Jūs neišeinate būdų. Sužaista daugiau. Ai, mes neišeinam, man čia neapsimoka net lošti. Tau šis bereikalo tvariai, žinai. Ir save. Tai aš jau eliminuotu. Tai tu gali padaryti za padlokamams. Reiškias... Aš pralaimėjęs eliminuoju labinį. Man atrodo, ar ne? Janis Antetokounmpo nusiema kamuolį ir sukuria greitą Milwaukee Bucks ataką, kurios smaigalyje atsidūręs George'as Hill'as ne tik pelno taškus, bet dar... Tai jis jau nugalėjo, tai ką mes kalbam? Greisonui Allenui, bet kamuolys nepasiekė adresato. Bet ne. Nu, du kurvas sena, blėt. Trys taškai, trys taškai. Trofį jau laimėjai kažkas, matai? Beveik 10 kažkas. Na. Jo. Dabar Audžį Veršin bandys, aišku, įgauti tik tai formą, jokio atsipalaidavimo. Laisvai jaustis Janis Antetokounmpo nenori leisti Los Angeles Clippers komandai, nors jį žaidžia savo aikštėje. 48-34. No! No! Eik, mahai! Sen. Šioje vietoje mes labai norime padėkoti visiems mūsų turnyro remėjams. Tai yra ir Top Sport, Topo centrui, kurie mus priglaudė ir suteikė visas galimybės žaisti. Mes kviečiame pasinaudoti Enebos nuostabią akciją, kuri tęsiasi ir suteikia galimybės žaidimus įsigyti už nerealiai gerą kainą. Nuorodą rasite po šiuo video. Taip pat Saurida Gas esame labai dėkingi ir žinoma sil.lt. Keitimas Milwaukee... Jau nebėra su kom, jis įbaudavo. Bet nesvarbu, kad aš prieš jį laimėjęs. Nesvarbu dėl to, kad jisai laimėjo prieš jį. Ir jūsų trijų skaičiuojasi pliusas minusus. Net kova su manim taptų nesvarbi nei vienam iš jūsų, ji nepatenka į pliusą minusų skaičiuoklę. Jeigu aš nukalu jums viskas, matematika baigas. Ir automatiškai atsisprendė, bet aš turiu. Jo vyrai, kaip yra pasakęs Vytautas Vamzdis. Nors jis taip nėra pasakę. Tikimasi kur kas daugiau šiame turnyre, nei pergalė prieš... DiVincenzo prieš Ibaką, nu. Netgi ir nebuvo. Ir pergalė prieš Milwaukee Bucks. Nu, šitas trajakas uždaro viską. Gerai, užbūstinta komanda šiame žaidime turi daug dalių ir turi Janį Antetokounmpo, kuris, jeigu jau įsižaidžia, tai yra nesustabdomas ir gali priversti 20 taškų. Los Angeles Clippers tokio galbūt žaidėjo ryškaus ir neturi. Polas Džordžas aidint trečio kėlinio sirenai iš toli, netaiklus metimas. Manas mums neveltui rodomas šis krepšininkas, jisai tikrai padarė puikų darbą. Prasideda paskutinysis ketvirtis. Čia sistema, čia reikia keisti skaičiavimus. Čia nugalėtojas dar kelia klausimų. Nikola Batumas, netaiklus jo metimas. Tai šioje vietoje galim tik tai anonsuoti, kad paskutinis... Neturiu pinigų. Nes bus tarp OG Veršin ir Karolio Tiškevičiaus ir jos nulems labai daug. Beje, skirtumas, toks didelis skirtumas, nėra naudingas Vytautui Mikaičiui, todėl jam reikėtų pasistengti mažinti. Lokti vūro, ne aš. Tikimą, taip, puikiai. DiVincenzo juda. Milwaukee's ir dabar gal tritaškėlį, ne, užteks ir dviejų. Ai, tritaškėlis nuo Middletono, trys taškai. Tai ta prasme, tai žiūrėk, tai visas... 52-37. Gerai, žiūrėk, tai, tai čia viskas aišku, ta prasme, įsivaizduokim, kad tu praloši. Tai kiek aš... Dar čia lošiu, žinai, tai po to pakalbėsim. Ne, tai aš dar kartelį noriu tave pagirti, tikrai. Įspūdingas žaidimas. Eik, na. 54-37 po Kavai Leonardo puikaus dėjimo. Minutė jau prabėgo šiame kelnyje, labai svarbu iš tikrųjų, taškai yra Milwaukee'ui ir... Eisti šoną. Jakite. Subaudavo, kur Middleton. Žmogų išjungi. Norėjo sugrūst kamuolį. Neišjungit raštą tik tais. Batumas. Ne, nu, va, tai išperdo, very late. Visas Middletonas prašo teisėjų pražangos, sako. Čia kol bėgsi, aš perstatysiu atgal. Naudoja. Teisėjai... Čia pauzė gal paspausė? Opa, viskas gerai. Gerai? Kabliuko nepasimauna.
Brukas Lopesas. Popo centrė reiks pasikeisti telikai. Akivaizdžio ūgio persvara prieš Bledsau. Čia Dontė Divičenzo. Netaiklus metimas svarbus. Jisai buvo iš tikrųjų. Bukas. Tavo būdo, blėt. Eik tu nachu, nesąmonė. Kurva, kelinta. Antra. Kliperių šlykštus gražinu, tipo, jie tokie dogai visi, žinai. Išprovokuoja baudas, viską. Provokatai. Ui. Jas ir stogai, bet kosminiai prasidėjo. Ne tam, joptui, matė. Bet jie sugriuvo visiškai, ne? Eik, įveikia. 60-asis taškas, Los Angeles Clippers komanda ir be didesnės, galima sakyti, Kavajaus Leonardo pagalbos. Praktiškai su dviem šios dienos lyderiais, tai Nikola Batumu ir... Nu, pizdom, blėt. Paulu Džordžu. Aišku, galima pagirti Erika Bledsau ir Reggie Jacksoną, gerai vadovavusius į žaidėjus. Susitvarko užtikrintai su Milwaukee Bucks komanda. Ir parodo žaidimo klasę, nes skirtumas yra išaugęs iki 21 taško. Catch and shoot, what the fuck? Jrue Holiday. Nelengvas metimas. 19. 60-41. Oi. Tas kamuolys, na gal dar kokį tritaškėlį būtų galima įsūdyti ir švelninti atsilikimą. Jrue Holiday, tai ir padaro. 60. Minus 16. Dar kartelį gynyboje sužaidus ir dar vieną tritaškėlį į metus. Jau skirtumas tikrai būtų labai stipriai patirpintas, nes skirtumas yra svarbu. Ir vėl perima kamuolį Milwaukee Bucks komanda. Sportisas. Nu tu kurva, blėt, kaip patydina na. Nikola Batumas ir gynyboje ir polime šiandieną žaidžia puikiai čia iš vidutinės distancijos. Blėt, kurva, čia gaudžiu visai. Kavajus Leonardas 62-44. Dar viena rezultatyvi ataka ir man atrodo, kad tai bus rekordas rezultatyvumo mūsų šiame turnyre. Šūdą malt reikėjo mažiau, blėt, ir ant etokumpo nesudūdo. Kuomet kelinys žaidžiamas po 4 minutes. Erikas Bledsau 64-46. 24 sekundės iki pabaigos. Netaiklus Milwaukee metimas. Na ir kągi, viskas. Sveikinimai OG Version, kuris tikrai pademonstravo šiuose rungtynės. Aš žinau, kad tu nori dvasoką laimėti. Lygi priminsime, kad Vytautas Mikaitis iki akistato su OG Version nebuvo. Daug skirtumo, gal nėra. Dabar tas kartėlis toksai, na, tikrai juntamas, sutriuškintas Vytautas Mikaitis. 60. Kiek čia? 18? Ir šitas pralaimėjimas gali atsitikti taip, kad turės labai svarbią rolę ir dabar jau nėra tikras Vytautas Mikaitis ar su dviem pergalėmis. Nemalonu. Labai daug kas priklausys nuo Vytauto Mikaičio, labai gero bičiulio, Karolio Tiškevičiaus, kuris ir žais paskutinėsias grupės rungtynes su Los Angeles Clippers komanda ir OG Version. Tai mes ir atsisveikiname su jumis, aišku, ką Kavajus pasakys. Padėkos OG Version už puikų kovotojo charakterį, kad Clippers žinojo, jog jo vadovaujami gali žaisti visai kitaip nei pasirodė akistatoje su Suns'ais ir tą jie šiame mače įrodė. Ta jie nusiteikė įrodinėti ir kiekvienose kitose rungtynėse, kurias tik tai teks sutikti šiame turnyre. Mes su jumis atsisveikiname po kelių dienų lemiamas paskutinis B grupės mačas tarp OG Version ir Karolio Tiškevičiaus. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nevark su malkom. Įsigyk patogų dujinį šildymą Saurida Gas. Su InBank turėk dabar, mokėk vėliau. Registruokis nemokamai konsultacijai.
Nebežaidi? Siūskis Enebos appsą dabar ir parduok. Buvo laikai, kai išlaikė mama, bet dabar atėjo šaibų valanda. Šaibas į kairę, šaibas į dešinę. Parduodi viską, su kuo nebežaidi. Ei, o už pirmą parduotą prekę gaut 5 eurų bonusą. Eneba, nebežaidi, parduok. Daug žaidimų. Žymiausi prekių ženklai. Topo centras. Įdomaus gyvenimo ekspertai.